pats sau herojus. Labas rytas, mėly žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinasi Rasa Mončiunskaitė ir Alanas Ziranovas. Mes esam sveikos gyvensinos treneriai. Labas rytas, Rasa. Labas rytas, Alanai. Šiandien mūsų tema yra tokia lengva, paprasta, tačiau manau, kad jinai labai maloniai jums susiklausys, o mums išsikalbės, taip sakant. Mes šiandien pakalbėsim apie sportinę aprangą. Atrodo paviršutiniška tema, atrodo, kuo tai susiję su sveika gyvensina, bet sportuojant sportinė apranga yra svarbu. Na, siūloma, kartais nai būna brangi ir madinga, ir na, kartais pagailim pinigų tai tinkamai sportinė aprangai, bet neveltinai egzistuoja. Ji sukuriama yra tam, kad žmogus patogiai galėtų jaustis treniruotėse, kad nevaržytų judesių ir kad galėtų na, tinkamai kūnas jaustis, nes kai daug prakaituoja, svarbu, kad rūbas tą visą prakaitą išgarintų, kad jis nesikauptų, ar ne? Tai kažkokių senų rūbų, kurių jau nebenešiojat, galbūt nereikėtų rinktis treniruotėj, reikėtų rinktis tinkamą sportinę aprangą. Taip pat renkantis, kokį rūbą dėstis treniruojate, pagalvokite apie tai, kad jūs jausumėtės komfortabiliai, kad nebūtų nejauku arba drovu daryti tam tikrų judesių, nes kartais ypatingai moterys, mes drovesnės esam, tai neretai atsitinka taip, kad užsidėjau kažkokias kelnes ar bliuskutę, kuri na, varžo šiek tiek judesius, arba darant vieną arba kitą judesį, pasikelia, nusileidžia ir žodžiu būna nepatogu. Tai pagalvokite apie tai, kad galėtumėt pilnai atlikti reikalingus treniruotės metu. Taip, ir svarbu, kad jausmetės pasitikinčiai savimi ir ypatingai atliktas netgi tyrimas įsivaizduoja, kad moterys, jeigu jos apsirengia gražiai ir pačios savo patinka, yra didesnė tikimybė, kad jos nueis į treniruotę. Wow. Įsivaizduoja? Tai aš manau, kad iš tiesų sportinė apranga atrodo nieko tokio, bet tai dalį procento lemia, kad jūs iš tiesų nueis į treniruotę, negu nenueis. Ar ne? O tu gal kažką nori pridėti apie batus? Jo, sportinė valinė labai opi tema ir labai svarbi tema. Visų pirma, galbūt pasidalinsiu savo praktinėm įžvalgom, labai neretai sportininkai ateina skusdamiesi pėdų skausmais. Skauda pėdas, tempia pėdas, spaudžia pėdas, negaliu lankstyti kojų šokinėti. Aš sakau paprasčiausiai, pasikeisk avalynę. Pasikeisk avalynę. Tiesiog, toksai paprastas žodis. Tarkim, užsideda kitus sportbačius, kurie guli pas juos spinteliai, ateina, sako, o, viskas gerai, žinok, viskas, jokių problemų. Tai jau galim įsivaizduoti, kokią įtaką daro. Dabar, kalbant konkrečiau šiek tiek, tai be jokios abejonės, kad avalynė, jinai vaidina labai svarbu vaidmenį ir tame, nes šiais laikais yra labai pažengusi avalynės visa infrastruktūra, pramonė, ir jinai jau pritaiko avalynę konkrečiam sporto arba konkrečiai sporto rūšiai. Jeigu tu eini bėgioti, tu turi bėgimo būtus, jeigu tu užsiminėjai kaip sporto treniruotės batai, yra treniruotės batai sporto salės, ten sakykime, ar kilnoji svorius, ar dalyvauji grupinėse treniruotėse, viskam yra pritaikyta, lauko bėgimui, bekeliams ir panašiai, su sutvirtinimais tam tikrais ir taip toliau. Taigi, yra be galo svarbu visų pirma, išsirinkti patogią avalynę. Jis turi būti patogi ir jinai neturi kelti jokių skausmų, jokio diskomforto. Jeigu toks dalykas yra, reiškia, yra problema visų pirma batose. Jeigu vis tiek išlieka, mes turime būtinai pasitikrinti pėdas. Labai dažnai žmonės turi problemų su pėdom, tai gali būti sakykime, pėdos skliauto problemos, ane, mes turime jas išsitirti, nes nuo pėdos prasideda, gali prasidėti bet kokios kitos problemėlės. Mm. Tai gali būti ir klubų problemos, tai gali būti ir kelių problemos ir panašiai, nes jeigu mes tik tai turime pėdos skliauto bėdą ir nenešiojame tam tikrų skirtų vidpadžių, nuo to gali atsirasti rimtų pasekmių. Tai čia yra toks vienas labai svarbus niuansas, bet to šiuolaikinė pėdų medicina, arba sakykime tą ortopediją, jo, jinai yra be galo įdomi, aš pats dalyvavau, 3D vaizdai iš visų pusių kameros pafilmuoja linijas, nubraižo, tau parodo apkrovas ir taip toliau, nuostabu. Kokiegi būtų patarimai, tokie konkretus ir aiškus dėl avalinės, tai visų pirma, rinktis batus, kurie yra tinkami tai sporto rūšiai, kurią jūs kitą sportuoti. Taip. Apie ką ir minėjau. Tai reiškia, ta sporto rūšis, kurią tu pasirinkė, pabandyk pasirinkti tą. Nes kitas svarbus dalykas yra tai, kad kadagi pakeisti tą avalynę. Tai avalynę pakeisti galima reikėtų tada, kuomet tu jau jauti, kad nebėra tos amortizacijos, tu jauti, kad nebėra to minkštumo, kad jau šiek tiek didesnė apkrova gali eiti ant sanarių, ant tavo čiurnų ir panašiai ir kelių ir taip toliau, tai jau tada tau reikėtų keisti, nereikia laukti paskutinės minutės. Taipogi, na nežinau, gal tu dar kažką tai turi gal pridurti kažką. Paprastas patarimas, kai net pirkti batus, pirkite juos vakare.
negu ryte, nes vakare pėda patinusi ir tuomet jūs tinkamesnį dydį batų išrinksite, nes ryte gali dar truputėlį per mažus batukus pasimti, negu kad iš tiesų jums reikia. Ir tokie elementarūs patarimai. Netikėkite tais mitais, kad batas išsitems. Na, ne, toks nuo seno likęs yra, kad reikia pirkti tinkamą batą. Jo, reikia pirkti tinkamą batą. Dvėja dar dėl rūbų. Labai įdomus momentas, kad kartais smagu dėvėti madingus arba rūbus, kurie yra, sakykime, pas kitus. Vien tik dėl to, kad tu susiliejai su kažkokia bendruomenė, susiliejai su treneriu, susiliejai su sporto klubu ar įstaiga, kurioje tu sportuoji. Tai kartais būna labai smagu nešioti panašius rūbus, nes tu tada tampi toks pilnavertiškas narys, žinai, tos įstaigos. Tai va, dar grupės nariu. Tai va, tikriausiai tiek. Jūs klausėtės rubrikos Pats savo herojus. Priminsime, kad visas mūsų laidas galite rasti žinių radio tinklalapyje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki. Likit sveiki. Jūs klausotės žinių radio.